pasakėlė šiandien bus apie ožkos vaikučius. Apie tai, kas jiems nutiko, kai vieni namie paliko. Pačia miško tankmynė buvo savo ožkų šeimyna. Motina ožka daili ir ožiukai septyni. Jų trobelėje jauku, šilta, gera ir smagu. Jie šienelio turi skirtą, pieneliu motutė girdo. Pažadame tau, mamytė, jokių durų nedaryti. Tik išgirdę tavo dainą, mes žinosim, kas ateina. Vilkas pakrūmytų ėjo, aliai žodį jis girdėjo. Truputėlį palūkėjęs, šast prie durų nekadėjęs. Įsileiskite, vaikučiai, čia kiemelį vėjas pučia. Jūsų aš mama ožkelė, pieno parnešiau šlakėlį ir šienelio jis gadus, įsileiskit į namus. Bet ožiukų neapgaus, sako vilkui pats vyriausias. Tu esi labai storas, nemanykite, tu tikrai. Žvilgus laivas ant valtelės, tavo ginečių pasalė. Nei teisė, nei nelabuoju eurų pasitrauks. Vilkas susimasto ir jau leska kitą klastą. Kai gerklėtai pulkana, storas balsas nebėda. Dūmė, vilkas, upė, brenda, greitai kalvis susiranda. Kalvi, čia tau žuvį, tu paplonink, vandyje žuvį, ko šiol noriu būt geresnis ir ploniau kalbėti truputį. Na gerai, tu Vilke trūkas, koks liežuvis, tau jau siekti priekabą padėti. O kai tvosiu netriksi, perspėjai šiek tiek skaudės, užtat balsas supanės. Kalvis kūjų užsimojo, bet vilkai tvojo. Bet neteisiu, ožiukut užtat suėst galėsiu. Ką tu Vilke ten sakai? Pasigirdo tau tik tai. Vilkas galo vos negavo, iš to skausmo pažaliavo. Ant kaktos iššoko akis ir ne ačiū nepasakęs. Dūmė vilkas per laukus, net aptemo jam dangus. Ko jis pas tą kalvį ėjo, na bent balsas suplonėjo. Apgausiu ožiukus. Jis ilgai neužsibūna, lekia tiesiai į malūną. Randa vilkas miltų maišą, kiša letina, negaišta. Letina, balta miltuota, tai šiandien iškelsiu puotą. Ožiukus šį kartą apgausiu, jų mėsytės paragausiu. Dūmė vilkas atgalios, o tada, kad uždainuos. Įsileiskite, vaikučiai, čia kiemelį vėjas pučia. Jūsų asmama ožkelė, pieno parnešiau šlakelį ir šienelio jis gardus. Įsileiskit į namus. Grįžo pagaliau mamytė, reik duris atidaryti. Pasilgom jas visi, nes ožiukai septyni. Vos tik durys prasidėrė, vilkas tuoj ožiukas tvėrė. Čiupo antrą, tada trečią, ketvirtasis štai už pečiaus. Pilkis gyto jau ištraukė, o praryjas kailio graužų. Penktas lepias po stalu. Oi, mamytė, kurgi tu? Spintoje šeštasis tupė, vilkui ašaros nerūpė. Kiša jį į pilvą platų, bet septintojo nemato. Išsigandęs mirtinai, kiūti palavy jisai. Kairos vilkas po trobelę. Vieną dar mačiau oželį. Na ir kur jis galėtų būti? Kilstelsiu savo paklodę. Aš kažko pradėjau rinkti. Dulkės gerklė man kutena, kad ją kur talmova sena. Gal nebuvo jų daugiau, gal aš ir apsirikau. Na, nebėra man čia daugiau ką veikti, galim greit ožką pareiti. Ims tuoj verkti ir dėjuoti, o man reikia išsimiegoti. Prisiryjęs tiek oželių,
Vilkas vos judėti gali, kiūtina iš namo lauk, o išėjęs ima kaukti. Aš jau po sočių pietų 3 dienas buvau neėdęs, negalėjau nei ilsėtis, pilvas gurzgė gur. Tai pasisekė šiandieną, aš prisėdžiau vieno škienos. Kol įleido pagaliau, visos jėgos jau išseko. Kiek prie durų pristovėjau, kiek paskalių prikentėjau, nuo tų miltų aš dusau, kol įleido pagaliau. Aš jaučiuosi toks pavargęs, kad man akis taip ir merkias. Po medžiu aš kaip po skėčiu nusnūst, šiek tiek norėčiau. Kas baltuoja ten ant kelio, grįžta pas vaikus ožkelį. Mato pro medžių šakotus, namo duris atlapoto. Išsigąsta ji labai, ar sveiki, gyvi vaikai, o įbėgus į trobelę, neberanda ji oželio. Ima verkti ir raudoti, sujuda balta paklota. Tai ožiukas paskutinis, puola prie mamos artinis. Visą tiesą ožka girdė apie vilką davė širdį, kaip ėjo į namus, kaip surijo ožiukus. Rieda ožkai ašarėlė, o ožiukas, tas mažėlis, rodo mamai pro langelį. Negi, tą matai prie kelio. Vilkas pilkas ten užsnūdo, jo pilve ožiukai juda. Čiunka žirklės jį nuo stalo, adatą ir siūlo galą. Tyliai sėlina prie vilko, prakerpoja pilvą vilką, išvaduoja ožiukus. Gal dar vilkas neprabus? Ožka juos susiskaičiuoja, apkabinus išbučiuoja. Paskubėkime, vaikučiai, kol dar jis į akį pučia. Ir 7 ožiukus vedęs ožką į namus. Vilkas nieko nepajuto ir netrukus prasibudo.